Tai jau yra 18 paroda. Antra, mums yra svarbi tai, kad Litexpo savo tarptautinę parodų verslą pradėjo kaip tik nuo Grabal parodos. Jinai buvo 4 metus išėjusi iš Vilniaus, keliavo po Lietuvą ir dabar sugrįžimas tikrai yra džiugus ir sveikintinas. O kuo vis tiek jinai kitokia? Ar jos visada būna panašios tos parodos? Ne, tai yra kitokia vien pačiu principu ir tematika ir siekis, kurį apibrėžia Žemės ūkio ministerija. Jie yra kartu su mumis organizatoriai ir visą tą dalykinę, politinę ir tematinę dalį mums pasiūlo Žemės ūkio ministerija. Ir šis parodos yra tikslas, kad tiesiai iš lauko. Tai yra, kaip ministras sakė, apeinant grandį, tarpininką, kad veikiantys ekspozicija ūkininkų turgeliai, įvairios visuomeninės organizacijos, draugijos, jos pristato tą, ką pagamina patys. Tai yra namų ūkis. Antra, tai yra didelis tarptautinis forumas. Vyksta, yra suvažiavę 17 užsienio delegacijų, iš jų yra 7 ministrai, yra atvažiavęs ES komisaras ir šiandieną po pietų bus kaip tik pristatoma Žemės ūkio politikos programa ES nuo 13 ir toliau metų. Todėl yra įžymus ir galbūt šita paroda kaip tik įeis į tokią paženklintą politikinę parodą. Veikia ūkininkų turgelis, veikia etatos programos, veikia pasiūlymai ir konsultacijos, kaip pradėti verslą, pradedant nuo sodininkų iki individualių, reiškia, tokių ūkių, kur galima. Taip, kad yra 3 dalim paroda suskirstyta, tai yra politinis debatai, yra verslas, tai yra pardavimas, ir trečia yra vartotojas. Ir vartotojas šitoje parodoje, aš manyčiau, kad užima apie pusę visos ekspozicijos. O kaip jums palengvėjo, kai atsirado internetas rengiant parodas? O, tai čia yra labai didelis pliusas, kadangi yra pasiekiamumas gana plačiai ir visur. Ir jeigu anksčiau mes tikrai gana sudėtingai susiekdavom su užsienio kompanijom, kurios dalyvauja parodoje, tai šiuo atveju, reiškia, pilnai mes per internetą su jais bendravimą. Antra, visos paraiškos dalyvavime parodoje irgi yra priimamos internetu, nebėra popierinio varianto, kada atsiskaitimai taipogi irgi vyksta internetinė. Todėl, kaip diena ir naktis nuo pirmos, kada buvo pirma 18 paroda ir dabar. Tai tikrai yra labai didelė paslauga ir operatyvi, gera ir greita.